palieku viešbutį, kuriame prabuvau 2 paras ir dabar einu link geležinkelio stoties Miasto, kuri taip vadinasi Klodze Miasto, ir važiuosiu per visą Lenkiją nuo pietų Lenkijos, beveik nuo Čekijos sienos iki Gdansko, iki pat šiaurės Lenkijos. Traukinys Baltijos ekspresas Praha Gdynė, kuris važiuoja pro Gdanską. Ir kelionė tuo nesibaigs, nes nuo Gdansko gal po valandos laiko bus persėdimas iš Gdansko į Ščeciną. Dėl ko noriu iš Ščeciną papulti? Dėl to, kad yra tiesioginis traukinys Ščecinas Vilnius, o aš noriu važiuoti iki Kauno arba iki Marijampolės iš Ščecino. Pusvalandis laiko eiti iki geležinkelio stoties, o iki traukinio atvykimo maždaug 44 minutės. Taigi nueisiu ir dar apie 10-15 minučių turėsiu laisvo laiko. Šiek tiek užsimetu laiko visada, kad niekada nežinai, kokie trukdžiai gali būti. Tai geriau šiek tiek turėti laisvo laiko rezervą. Atvykau į geležinkelio stotį 15 minučių anksčiau laiko ir šioje vietoje nėra kažkokios stoties, yra tik tais tokios platformos padarytos, o tokios vietos kaip laukiamoji salė nėra, tik yra tokios erdvės, kur gali laukti keleiviai savo traukinio. A tu 3-4 Pravažiuojame pagrindinę geležinkelio stotį, traukinys joje nesustoja. Iš šios stoties dieną prieš važiavau į kurortinį miestelį Kudovas Droj. Ir apie šią kelionę galima pasižiūrėti prieš tai sukurtame vaizdo įraše. Matosi kažkokie apgriuvę pastatai ir kiek suprantu, čia yra buvęs senas traukinių depas. Gaila, kad tik dabar apie tai sužinojau, būčiau tikrai apsilankęs šioje vietoje. Labai greitai atvažiavome į Vroclavą, bus ilgas sustojimas ir aš išlipsiu pasivaikščioti po peroną Vroclavo geležinkelio stotyje. Traukinys atvažiavo į Vroclavą, labai mažai sustojimų šiame maršrute, pasižiūrėjau tik 9 sustojimai, 10 sustojimas jau bus Gdanskas. Iš viso kelionės ilgis 577 km ir nuvažiuosiu per 5 valandas 43 minutės, jeigu nevėluos traukinys. Tai tikrai labai greitai. Kas dar? Kaina. Kiek kainavo? Kainavo 85 zlotai. Antra klasė. Galbūt reikėjo rinktis pirmą klasę. Pirma klasė 100 maždaug 20 zlotų. Nes traukinys perpildytas, tiesiog jis pilnutėlis visiškai. Neįmanoma nieko viduje netgi filmuoti, labai sunku filmuoti aplinką, sunku filmuoti ir pro langą, visi stebi, žiūro ir kažkaip nemalonu. Tai va, būna taip, šiandien šeštadienis, galbūt dėl to ir
taip yra. Paprastą dieną greičiausiai taip nebūna, toks didelis užimtumas. Nu ir ką, sustojimas 24 minutės, sekantis sustojimas toks ilgesnis bus Poznaniai. Poznaniai stovės traukinys 10 minučių, o visi kiti sustojimai po minutę, po 2 minutės. Tai šiuose dviejuose dideliuose miestuose, ilguose sustojimuose galiu išeiti ir pasivaikščioti. Praėjus pusantros valandos traukinys atvyko į Poznanę, sustojimas 11 minučių, bet kadangi traukinys vėluoja apie 15 minučių, tai manau sustojimas bus trumpas ir nepavyks man pasivaikščioti po peroną ir parodyti jums geležinkelio stotį. Aš esu buvęs Poznanėje ir šis miestas mane nustebino gerąja prasme. Labai patiko, ir kas dabar yra gerai, kad iš Lietuvos į Poznanę galima atvažiuoti tiesioginiu traukiniu Mockava-Ščecinas. Co ty mówisz? Masakra. No ja otwieram, a ona mi uwagę zwróciła, że nie mam tak mocno otwierać. Ale za jakiś czas. No nie. No nie. No nie. Traukinyje yra vagonas baras, bet taip pat siūloma ir vietoje apsipirkti. Štai toks tualetas, jis labai mažas ir jame nėra langų. Iš viso 2 tualetai yra vagone. Visas maršrutas, kurį laiką pavažiavęs, nusprendžiau pasivaikščioti po vagonų. Štai čia matosi skyriai 1 klasės ir 2 klasės, šalia yra keleiviai. Ir aš radau štai tokį skyrių laisvą, prieš tai čia važiavo šeima ir nusprendžiau jame važiuoti iki pat Gdansko. Ant stalo dar paliktos likusios šiukšlės nuo maisto ir atvažiavome į Gdanską. Traukinys išlygino vėlavimą, atvažiavo laiku. Dabar turėsiu kažkiek laiko laisvo pabūti Gdansko geležinkelio stotyje ir lauksiu traukinio į Ščeciną. Matau, kad prikabinta jau daugiau vagonų, kol traukinys atvažiavo iki Gdansko. Turbūt Vroclave kažkiek prikabino ir paskui gal dar Poznaniai, kad greičiausia Vroclave. Lydėsiu traukinį ir po valandos man bus traukinys į Ščeciną. Toks gražus lokomotyvas. Devyni vagonai iš viso, tai 4 prikabino Vroclave, nes ilgai Vroclave stovėjo traukinys. Niekur kitur negalėjo jų prikabinti. Net Poznaniai stovėjo trumpai, nes vėlavo, per ilgai Vroclave užsibuvo. Tai va, labai šalta.
didelis šaltis, gal -12 dienos metas ir toks šaltis. O aš einu į stotį dabar laukti traukinio į Ščeciną. Jis po valandos bus. Ėjau tuneliu ir ne į tą pusę išėjau. Štai ten yra geležinkelio stotis ir aš tame tunelyje niekaip nesupratau, kur man pasikelti į geležinkelio stotį, tai perėjau tiesiog visą tunelį ir išėjau štai tokią vietą, dabar grįžtu atgal, grįšiu jau per kelią, per perėją. Labai graži Gdansko geležinkelio stotis. Laukiamoji salė padaryta koridoriuje, tai nelabai čia pasėdėsi, nes vėjo gūsiai gana šalti. Šioje stotyje veikia ir bilietų kasos. Šiaip labai gerai, kad stotyje yra, ypač tokioje didesnėje, bilietų kasos, nes ne visur tie automatai gali padėti žmonėms, ypač tiems žmonėms, kurie nesupranta, nesusigaudo. Pavyzdžiui, Kaune buvau prieš kelionės išvažiavimą, tai netgi Kaune nėra nei vienos bilietų pardavimo kasos. Tik informacija, kad šiaip nusipirkti bilietą turbūt netgi ir Vilniuje nėra. Tai jau tokiuose didžiuosiuose miestuose, kad panaikino, tai manau, kad tikrai blogai. Iš tikrųjų, tai man reikėjo rinktis ne Gdanską. Jeigu norėjau greičiau papulti į Ščeciną, reikėjo į Poznanę važiuoti. Ir iš Poznanės žymiai arčiau nuvažiuoti iki Ščecino. Tai šalia čia manęs atsisėdo, trukdo man jums pakalbėti. Bet į Gdanską važiavau vien tik tais dėl to, kad norėjau pilną šią kelionę nufilmuoti į traukinių kanalą, kurį turiu, grinai traukinių tiesiog maršrutai tame kanale. Jau jisai pats populiariausias mano kanalas iš visų 3 buvo prašymas, kad šį maršrutą aš nufilmuočiau ir nufilmavau. Dabar teks dar 5 valandas važiuoti iki Ščecino, bet traukinys bus žymiai lėtesnis, 377 km ir 5 valandos gal 40 minučių. Panašiai tiek pat laiko, kiek važiavau dabar, tai gana daug. Bet kelionė labai pigi, tik tais 43 zlotai. Išvertus maždaug apie 10 eurų turbūt. Važiuosiu 2 klase, jau tame maršrute aš ten nieko nefilmuosiu, netrukus jau sutems, tai nėra ką ir filmuoti. Keturioliktas mano vagonas beveik prie pat manęs ir sustojo. Patiko man lokomotyvas, reiks atidžiau pasižiūrėti įrašą. Pasiruošiau kelioniai. Šis traukinys bent jau netaip užimtas, laisvų vietų yra. Šva, vieną sėdžiu ir labai gerai, kad toks vagono išplanavimas, kad po 2 vietas, o ne po 4, kaip būna po 4 vietos prie staliuko. Tai labai nepatogu, nes nėra net kaip kojų ištiesti, jeigu priešais tave kažkas sėdi. O dabar va gerai, va vieną sėdžiu. Yra staliukas, aš esu pasiruošęs kelioniai, va parodysiu, ką aš turiu. Šiai kelioniai turiu sumuštinių, nes tik pusryčius valgiau. Turiu toliau kroviklį, kurio prireiks telefonui, nes 5 valandos laiko važiuoti, beveik 6 valandos. Ir ausines, kad galėčiau žiūrėti kažką įdomaus telefone ir netrukdyti kitiems. Tokia kelionė, dar neprivažiavom Gdynės, dabar sustojimas už Gdansko,
priemiesčiuose ir vis prilipa daugiau keleivių, bet nieko baisaus, aš čia savo įsitaisęs labai gerai, o štai visa mano reikalinga ekipuotė su manimi. Taigi šiuo maršrutu aš esu kažkada važiavęs, gal prieš 1,5 metų, kada važiavau iš Gdansko į Svinausį. Turbūt negerai išturiu, bet nesvarbu. Svinaušis. Ir būtent Ščecine buvo persėdimas, nes tiesioginio nebuvo. Tai esu važiavęs šiuo maršrutu ir tai jau ne pirmas kartas. Atvykome į Sopotą. Štai netgi yra greitasis traukinys. Nelabai kas matosi, atspindi viskas nuo lango. O štai va, matosi greitasis traukinys. Važiuosi iki Gdynės arba iš Gdynės jis važiuoja. Atvyksta traukinys į Gdynės pagrindinę stotį. O aš mėgausiuosi toliau kelionę ir pasimatysime jau Ščecine.